Kasmetinis lekėčių mėlynių festivalis prasideda karštą vasaros Liepos dieną. Žiūrėkite. Žilys ir sraigė. Reikia ant rankos imti? Tai tu paimk alvydį ant rankos. O čia siūlo ant rankos. Alvydį, paimkit ant rankos. Dalia padarys nuotrauką. Nu va, tada padarau, aš nufilmuoju. Pirmą aš filmuoju ranką, va, su sraigė, viskas. Nufilmuota gražiai. Triušiai. Lekėčių dvare. Triušiai. Lekėčių dvare. Labai retas medis. Labai įdomus. Labai daug pukų. Parodysiu šakeles iš arčiau. Pamatysit, kokios nuostabus grožis. Lekėčių dvaras. Ir jo lankytojai čia kartu ir restoranas. Vėl naujos dainos. O čia žmonės valgo. Daug palapinių suvalgė. Šventė. Beržai. Matot vaikų žaidimą aikštelę. Pripusta, sukasi, labai gražu. Mergaitė jau matai kokia. Muzika skamba, kaukės vaikšto. Oi, oi, kokia galva. Sena. Kas nori maudosi, burbulai. Labai gražu, kai kažkas maudosi burbuluose. Irgi, va, festivalio dalis. Įlendi burbulą ir maudaisi. Iš aukštai visas lekėčių festivalis. Mėlynių. Viena pusė dvaras. Labai gražūs lekėčiai. Vaikams skirto žaidimo aikštelės. O Tulomoje visas palapinių miestelis, kuriame vyksta festivalis ir daug, daug prekių. Krėslas, kuriame filmuojasi sėdėdamos mėlynių karalienės, pasėdėjau ir aš. O jau girdisi muzika, jinai mano žodžius užgoš. Paklausykite keletą sekundžių. Iš Vilniaus atvykę muzikantą. Skendo mano meilė. Vandas jos netėduos. O čia vyras mano eina, mane paliko. Tai mėlynių festivalis. Dainuoja iš Vilniaus atvykę atlikėjai, daug palapinių, vaizdas, tvenkiniai, iš toli matosi dvaras. Gražu. Žuvis nepaprastai gražiai ir atsispindi pušys. Labai gražus vaizdas, o čia iš toli tarka, rožės. Ir dvaro dalis. Pažiūrėkit, kaip išdrožtos skulptūros. Koks grožis mūsų Lietuvos. Pušys
dangus, dvarai, liepa Lietuvoje. Dvaras su tvenkiniu, dvaras su rožėm ir arkom. Ir žuvytės plaukioje tvenkinyje, tuoj parodysiu, nufilmuosiu. Čia žuvys plaukioje. Labai gražu, didelės, nepaprastai gražios. O čia dvaro apylinkės girdisi muzika, nes vyksta mėlynių festivalis. Lekėčių dvare rožės. Apylinkės, labai gražu. Čia Lekėčių dvaras. Mes atvykę į mėlynių šventę. Nepaprastai gražios apylinkės.